Labadiena. Prie mikrofono dialoge Vilija Kvedaraitė ir šiandien mes kalbėsime, kaip jau girdėjote anonse, apie trumpesnę darbo savaitę. Tokie klausimai iš tiesų dažniau anksčiau turbūt kildavo Skandinavijos šalyse ar Prancūzijoje kokiai nors, kur tai labiau įprasta, tačiau užklupus pandemijai ir visiems pripratus prie darbo nuotoliniu būdu atsirado ir daug visai neįprastų poreikių. Pasikeitė tiesa ir darbo vietos, ir laiko suvokimas. Tad šiandien iš tiesų apie trumpesnę darbo savaitę, trumpesnį darbo laiką dialoge Lietuvos maistininkų profesinės sąjungos pirmininkas Raimundas Tamošauskas, labadiena. Labadiena. Ir Lietuvos pramonininkų konfederacijos ekonomistas analitikas Titas Budreikas. Sveiki. Labadiena. Iš tiesų, pirmiausia, noriu klausyti profsąjungos atstovų. Pone Tamošauskai, ar yra toks poreikis trumpesnės darbo savaitės? Ar žmonės apskritai to nori? Ja, ta prasme, jūs norite užduoti klausimą, kad žmogus nori dirbti daug. Nesustodamas, iš tikrųjų, klausimas netoks. Žinot, įpročiai yra vis tiek. mes suprantame, jo, pas mumis yra pastatomas tas variantas, kad darbas yra vertybė ir nedirbantis žmogus yra nusikaltėlis, šitas ateina iš tų senų laikų, bet taip nėra. Iš tikrųjų, žmogus dirba ne todėl, kad jam labai noris. Nu, 80% yra nustatyta žmonių dirba dėl to, kad jam reikia iš kažko išgyventi ir pragyventi. Tai labai maža dalis žmonių, kokie 5% ar mažiau, užsiima to, kas jiems patinka. Ir dabar o kiti žmonės dirba tam, kad užsidirbti ir po to užsiimti tom, kas patinka. Tai iš principo, jeigu jie galėtų šitą proporciją pakeisti, kitokių santykių visi būtų labai patenkinti. Jeigu reikėtų dirbti 5 valandas per savaitę, o likusią laiką skirti savo hobiui, visi būtų patenkinti. Čia jūs, kad taip, iš tiesų, tas procentas žmonių, kurie matyt, kai darbas tau nebe darbas, tai iš tikrųjų turbūt nėra toks didelis. Titai, sakykit, kokia situacija tarp darbdavių? Atlyginimai pastaruosius metus augo gerokai greičiau nei darbo našumas, kuris, na, yra nuo pramoninkų gerokai atsilieka. Kaip jūs manote, ar įmanoma trumpinti tą darbo laiką, tikintis, kad galbūt dėl to žmonės nuveiks daugiau, pakeis savo darbo įpročius? Tai tie procesai iš tikrųjų stebimi jau kurį laiką. Dalis įmonių, pavienės pasaulio įmonės iš tikrųjų pasirenka eksperimentuoti ir sumažinti savo darbo krūvį iki 4 dienų, kai kurios trumpina darbo valandas. Lietuvoje irgi dalis įmonių, jau, pavyzdžiui, tie viešai nuskambėję Vilniaus šilumos tinklai, irgi bandė tokį modelį įgyvendinti. Tos įmonių patirtys yra įvairios, sakyčiau. Dalis tikrai stebi, kad darbuotojų streso lygis sumažėja, ten geresnis šeimos ir darbo balansas atsiranda. Kai kurios kalba ir apie tą produktyvumo padidėjimą. Tačiau nu, čia reikia labai gerai suprasti, kad pačios įmonės pasirenka taikyti tokį modelį. Tai reiškia, jos nu, suvokia, kad jų veikloje tai gal ir veiktų. Bet nu, yra daug įmonių, kurių veikloje tai nu, negalėtų būti įteisinta. Dėl to čia reikia daryti labai aiškę takoskyrą tarp tų įmonių, kurios nori ir gali, ir tarp tų, kurios nu, negalėtų dirbti trumpiau, nes tada, aišku, kristų visi jų kiti parametrai, ne tik darbo produktyvumas, bet ir darbo apimtis ir panašiai. Mhm. Pone Tamošauskai, kaip jūs stebėt, kiek tų įmonių tokių, kurios iš tikrųjų galėtų savo tai leisti, nes, na, iš tiesų yra dirbančių labai įvairiai, arba, pavyzdžiui, paslaugų sferoje, ar ne, kur ateina tiesiogiai gyvai žmonės ir panašiai, arba gal turit, na, pavyzdžių iš kitų pasaulio valstybių, kaip keitėsi dalykai, kurios sferos, na, geriausias patirtis turi ir kad galbūt ne visur tas įmanoma padaryti. Ja, aš matau, kad pas mus čia yra šioks toks nesusipratimas dėl šito darbo savaitės trumpinimo. Visi supranta, kad reikia dirbti trumpiau, bet padaryti tą patį kiekį darbo. Iš tikrųjų, kalbant apie darbo savaitės trumpinimą, reikia šnekėti ir apie darbo kiekio sumažinimą. Mes neturime didinti intensyvumo darbo, trumpindami darbo laiką. Jeigu per tą patį, nu, per trumpesnį laiką tarpą padarai tą patį darbą, reiškia, tu intensyviau dirbi. Jeigu mes kalbam apie darbo savaitės trumpinimą, tai mes turim kalbėti apie realų trumpinimą, ne intensyvumo didinimą, bet kad tam pačiam darbui atlikti, mums reikės daugiau žmonių. O tam visos prielaidos yra, absoliučiai visos. Ir šiandieną tie pavyzdžiai, kuriuos pateikėme, tai praktiškai apie tai ir kalba tos įmonės ir giriasi tom, kad pat žmonės anksčiau dirbo 5 dienas, dabar dirbo 4 ir padaro tą patį darbą. O kaip ir pasakė kolega, iš tikrųjų yra tokių vietų, kur tai yra fizinis darbas ir jo intensyvinimas, tai iš tikrųjų yra poveikis ir žmogaus sveikatai ir visą kitą, ir to negalima padaryti kitaip, apart to, kiek tam laiko skirtoje. Ir darbo savaitės trumpinimas reiškia, kad tai reikalingi papildomi žmonės.
Arba automatizavimas. Kažkur jūsų dingo, atsiprašau, bet dingo jūsų garsas, ponia Tamašauskai, nelabai kažkokie sutrikimai mūsų ryšyje. Tai, tai gal jūs tuomet prateskit, dabar paskui prisijungsim, tikėkime, išsispręs problemas taip. Taip, nu čia svarstant šitą klausimą, reikia galvoti apie tą istorinį kontekstą. Tai kaip gėtėjom iki tų dabartinių 5 darbo dienų ar 40 valandų per savaitę. Tai žinom, kad 20 amžiaus pradžioje istoriškai darbuotojai dirbdavo ir 6 dienas ir ten pamainos buvo po 10-12 valandų, ta prasme sąlygos tikrai buvo sudėtingesnės. Ir nors šiandien tokia darbo trukmė nu, tikrai yra sunkiai įsivaizduojama mūsų visuomeniai. Ir ta 5 dienų savaitė gimė JAV iš tikrųjų čia 1933 metais, kai buvo didžioji depresija. Ir jį gimė kaip prezidento Roosevelto iniciatyva, siekiant padidinti darbuotojų poreikį iš tikrųjų. Tada buvo nedarbo lygis Amerikoje labai išaugęs apie 25%. Ir prezidentas suvokdamas, kad kažkaip reikia kažkokių priemonių, kaip paskatinti tuo daugiau darbuotojų įsielimą į darbo rinką, iš tikrųjų įvedė tą trumpesnę darbo laiko savaitę ir iš tikrųjų tai suveikė. Tačiau nu, Lietuvoje dabar sunku įsivaizduoti, kad panašus dalykas suveiktų, vien dėl to, kad apskritai dabar nedarbo lygis prieš per pandemiją buvo biškį pakilęs, bet dabar jau vėl beveik grįžta į prieš pandeminį lygį, apie ten 7,5%, tai nu, tiesiog Lietuvoje pritrūktume tų darbuotojų, kurie galėtų prisijungti. Tai nu, sunku įsivaizduoti, kad sugebėtume išlaikyti tas pačias darbo apimtis, jeigu norim padidinti darbuotojų kiekį, nepadidinti krūvį, kaip profsąjungos sako, tai nu, šiandienai sunkiai įsivaizduojama. Iš tiesų, čia turbūt reikėtų labai atskirti tos du dalykus. Viena yra, kad gal nėra blogai padaryti daugiau per tą mažesnį laiką, nes galbūt kai kur yra tiesiog mažiau laiko išvaistoma, kaip tos įmonės, kurios jau bandė, ar ne, ir kurios mato, kad tai gali būti, kaip sako, mažiau prie kavos būriuojasi darbuotojai, arba ten mažiau prasišneka tarpusavyje, tiesiog intensyviau tą darbą daro, kas galbūt ir nėra blogai, jeigu tu turi po to tiesiog daugiau laisvo laiko ir tau atperka tą, na, tas buvimas ar su šeima ar užsiėmimas į tais tokiais dalykais, bet pavyzdžiui, prie konvejerio, kur yra fizinis darbas ir taip nenutrūkstamas, tai iš tiesų, kaip ponia Tamašauskė, jūs matytumėt, na, ta prasme, kad tai neįmanoma, ar vis dėlto toks pasiūlymas, kad kažkaip tas pamainas stumdyti, kad išdėlioti laiką kitaip, kad papildomų žmonės priimti, ar tai įmanoma? Ja, čia reikėtų grįžti galbūt į mūsų pradžią pačią istorijos. Žinote, prieš 100 metų darbo našumas buvo vienoks, dabar yra kitoks. Jis panašiai pasikeitė galbūt 100 kartų. Bet žmonės kaip dirbo 8 valandas, taip ir dirbo, dabar dar daugiau didėja. Tas darbo krūvis žmonėm. Kažkada 30 metais Keynesas buvo paskaičiavęs, kad už 50 metų žmogus turės dirbti 15 valandų, kad užsidirbti tą patį ir padaryti tą patį. Nu, iš principo taip ir yra. Šiandieną mes, kad pagamint tą patį produktą arba tą patį kiekį produkcijos, kurį pagamindavom prieš 100 metų, dirbame, turėtume dirbti 1-2 valandas per savaitę, iš tikrųjų. Bet kas čia prasideda, atsiranda tas kitas paradoksas. Įdomu, čia toks Davidas Graberis parašė vieną knygą, jis vadinasi Bullshit Jobs. Jeigu galit susirasyti, labai įdomu, jis būtent šitą fenomeną nagrinėja. Ir atsitiko taip, kad, sakysim, prieš 100 metų gamyboje dirbo 80% žmonių. Aptarnavimo sferoje tenais labai mažai buvo. Šiandieną santykį mes turim, kad 2/3 žmonių dirba aptarnavimo arba administravimo srity, o tiesiogiai susijusiai su šita gamyba dirba 1/3 ir dar mažiau žmonių. Tai jeigu pažiūrėtumėt į įmonės struktūrą, bet kurios, tiesiogiai dirbantis prie konvejerio žmogus tikriausiai sudaro kokį 1/3 įmonės personalą. Visi likiai yra vadybininkai, administratoriai ir taip toliau, taip toliau. Tie darbai, kurie atsirado tuščioje vietoje, kurių niekad nebuvo, kad reikėtų tai pagaminti. Ir iš principo dabar tie keli darbininkai, kurie bedirba prie tų įrengimų, per tas savo 8 valandas, didinant intensyvumą, turi uždirbti atlyginimą tam likusiam visam antstatui, kuris yra nu, tie darbai, kurie atsirado tuščioje vietoje. Nes iš tikrųjų pasaulis susidūrė su ta problema, kad didėjant darbo našumui turėjo atsirasti labai didelę bedarbio armiją. Iš principo taip yra. Bet to neatsitiko, susikūrė tai visokie darbai. Visokie verslo analitikai, visokie draudimo agentai, nu, pilna jų yra. Visokių čia galime privalinti, taip pat jeigu bet kurią įmonę pasiimsi, dabar stovi, sakysime, cechas, yra cecho viršininkas, yra pamainos viršininkas, yra produkto koordinatorius, yra dar koks nors koordinatorius, yra sandėlio koordinatorius, yra atsarginių dalių koordinatorius, begalė tų darbelių, kurių iš tikrųjų nėra. Vat ką mums parodė dabar pandemija iš tiesų, kas buvo įdomu, ypač tose gamybinėse įmonėse.
daugumas tų žmonių persikėlė dirbti nuotoliniu būdu, jų praktiškai nebėra tiesiai vietoje. Ir įmonės ne tik, kad nesustojo, bet dar pradėjo geriau dirbti kai kurios. Ir žinome, kad pagerėjo rezultatai įmonių daugumos. Ir būtent šitame fone dabar ir iškilo šitas klausimas, nes pasimatė iš tiesų, kad tai, ką kalba, sakysim, tie šilumos tinklai, visos kitos įmonės, kad sako, dabar pas mane žmonės per 4 dienas padaro 5 dienų darbą. Bet, žinot, yra dar kitas toks biurokratizmo dėsnis pagrindinis, sako, kiek biurokratų bebūtų, jam visą laiką bus per mažai žmonių, kad atlikti tą darbą, kuriam skiriamas. Visa biurokratija stengiasi savo susikurti darbą, kad pateisinti savo buvimą. Ir tas vat, pandemija mums parodė, kad dabar yra begalė masė žmonių, kurių darbas, nu, kaip čia tas pavadino Graberis, yra šudmalyba. Tai yra darbas vardant darbo, vien tik tam, kad būtų užimtiem. Taip sprendžiama nedarbo problema iš tikrųjų. Nors iš principo tai yra neteisinga. Ir jeigu tos visos įmonės, ta bent jau trečdalį žmonių, peržiūrėtų etatus atleistų ir padidintų gamyboje dirbančių žmonių, iš tikrųjų mes galime bent jau 30-40-50% daugiau žmonių priimti, kad jie darytų tą patį darbą su tais pačiom atlyginimais, išlaikant tą patį apmokymo fondą. Nes kaip žinote, tie, kas mažiau dirba, kurie neprisiliečia tiesiogiai prie produktų, gauna paprastai 2-3 kartus daugiau negu eilinis darbininkas. Tai galim, yra didelis rezervas labai iš tiesų padidinti atlyginimus visiems ir turėti daugiau žmonių ir kad jie galėtų dirbti mažiau laiko. Kitas dalykas yra neveltui pasaulyje dabar prasidėjo kalbos apie bazinės pajamas. Žinot, kad dirbi, nedirbi, valstybė tau duoda. Tai čia yra tas pats. Nes žinot, dabar atėjo ta naujoji pramonės revoliucija, kai bus dar labiau viskas automatizuota ir jau mažės tiesiogiai dirbančių žmonių dar labiau. Ir atsiranda problema, ką daryti su kitais žmonėmis. Tie, kurie iš tikrųjų nebebus. Nu, ilgai apsimetinėti mes negalėsime, kad sukuriam darbus, kurie neturi prasmės, ir mokam jums už tai. Anksčiau ar vėliau žmonės pradės uždavinėti klausimus, ką aš čia darau. Nes, nu, sakysim, darbo reikalingumo, pagal ką galima nustatyti? Pagal tai, kad yra žmogus darbe ir nėra darbe. Ar kas pasikeičia? Nu, sakysim, neteina tie visi vadybininkai į darbą, įmonė kaip dirba, taip ir dirba. Bet jeigu į darbą neteis valytoja arba neteis tas pats operatorius, gamyklas sustos. Tai vat, kaip su miestu, sakau, įsivaizduokit, mero nebus, metus mieste, kas bus, nieko nebus. Bet nebus šiukšlių išvežėjų 3 dienas, visi pamatys. Iš tiesų, tai ką jūs sakot, na taip, kita vertus be vadybininko gali jau paskui susikaupti tos tie pagamintą produkciją sandėlyje ir jos nebus kur išvežti, tai čia turbūt yra daug niansų. Pone Budreika, jūs mačiau pirmai ne visai turbūt sutikote, ar iš tikrųjų jaučiatės tuo antstatu? Tikrai nesijaučiam, nes iš tikrųjų, nu, šioje laikinėje darbo rinkoje reikia tų kitų darbuotojų, tų, kurie tiesiogiai nedirba, negamina gal produkcijas, bet kurie gal parduoda, ieško ryšių, kur parduot, įgyvendinti visokius modernizacijos projektus, tai reikia kažkam visą tai sugalvoti. Ir tie darbai yra, nu, kūrybiniai darbai, kitokie darbai. Ir taip aš čia sutinku, kad būtent tuose darbuose galima būtų svarstyti, kad nu, ten dažnai tavo rezultatas tiesiog nepriklauso nuo laiko, kurį kiek įdėjai į tą rezultatą pasiekiant, tačiau nuo tokių kūrybinių procesų, kurie nu, ateina ir išeina. Tai tokių darbų tikrai yra ir nu, aš čia nesutikčiau su kolega, jie iš esmės nu, yra reikalingi, gal kitokiai pobūdžių, bet tikrai yra reikalingi ir juose visai svarstytina idėja. Tačiau tokio tipo darbai, nu, mūsų skaičiavimai sudaro maždaug taip 1/4 Lietuvos ekonomikos. Tai 3/4 yra tie, kur nu, jeigu žmogus neteisi darbą ir kažko nedarys, nu, procesai stos. Ir toj sferoje iš tikrųjų situacija būtų labai, labai baugi, nes jeigu tiesiog 1/5 mažiau dirbam, 1/5 mažiau sukuriam produkcijos, tai reiškia 1/5 mūsų ekonomika krenta. Tai įsivaizduokit, reikėtų susimažinti visiems 1/5 atlyginimą ir panašiai. Tai, nu, šitie procesai yra labai skaudus ir tikrai nereikėtų įdėti tuo keliu. Taip, ir mes bandėm atlikti tam tikrus skaičiavimus, tai kiek maždaug tų papildomų darbų rankų reikėtų, jeigu vat, įvestume tą 4 darbo dienų savaitę, tai mūsų skaičiais apie 175 tūkstančių darbuotojų. Tai nu, maždaug 13% Lietuvos darbo rinkos. Ir nu, čia pasakyt, kad tegu tie žmonės išeina iš savo
kaip kolega įvardina, bullshit jobs ir prisijungia prie gamybos, nu, nesutikčiau iš tikrųjų, taip nereikėtų elgtis, o naujų darbuotojų prisitraukti Lietuvai, nu, ir dabar labai sudėtinga. Matom, kas dedasi transporto sektoriui, integruojam labai daug iš trečiųjų šalių darbuotojų ir tai jų nepakanka, tas sektorius labai, pavyzdžiui, plečiasi ir nu, jau dabar susidurėm su ta darbuotojų trūkumo problema ir dabar įvedus tą 4 darbo dienų savaitę, staiga reikia 175 tūkstančių papildomų darbuotojų, o kur jų gauti? Lietuvos darbo rinka nu, neguminė ir mes tikrai nesugebėtume čia importuoti iš kitų šalių tiek darbo jėgos. Tai, nu, nežinau, kaip reikėtų judėti toliau ir, nu, būtų labai, labai baisi situacija Lietuvoje, jeigu tokį įstatymą, sakykime, priimtume. Ateityje, taip, gal bus tam tikras judėjimas, bet čia, nu, labai tolimoji perspektyvoje ir tikrai ne šiandienos ekonomikoje. Supratau, žodžiu, jūsų manimu, tai kol kas nėra racionalus sprendimas ir tas pasiūlymas yra nėra neypatingai galbūt vertas netgi svarstymo. Nežinau, ponas Tamašauskai, jūs apibendrinkit, iš tikrųjų mes baigiam, mūsų laikas eina į pabaigą. Taip, taip, nes, nu, kolega supranta, kad čia kalbam apie jo darbo vietą, kuri ne, kuria vertės, nu, čia juokauju, taip supraskit, čia taip grubiai tariant, nes iš tiesų 100 tūkstančių yra pas mus bedarbių. Taip pat, jeigu, kaip ir sakau, tą bent jau trečdalį įmonės, kurie darbuotojai, kurie nieko nesukūrė, paleistumėt į rinką, jums viską kompensuotų ir nebūtų problemų. Iš tikrųjų, mes turim kalbėti ne apie darbo klaidą, galbūt yra, kai mes kalbam darbo savaitės trumpinimai 4 dienų. Jis iškart supranta 8 valandų. Galima pradėti nuo 2 valandų per savaitę su trumpu 38, 36 valandos, 32, kaip yra visam pasaulyje normaliai, kad jie po truputį trumpina, tai ir daro. O be to darbo našumas pas mus yra labai didelis, ir kaip sakau, jeigu atsikrašius tų bereikalingų etatų, visą kitą ir perskirščius, atsirastų ir tų žmonių. Ir pavyzdžiai su transportu čia yra neteisingi, nes nu, transportas yra neproporcingai išsipūtęs Lietuvoje, be to jisai parazituoja Lietuvos mokėtojų sąskaitą ir parazituoja tom, kad nemoka pilnai mokesčių, todėl vakaruose yra konkurencingi, nes nemoka mokesčių visų darbuotojams priklausom ir su vietiniais jie nekonkuruoja. Čia, tai yra tik tai laikinas dalykas, kada jos anksčiau ir vėliau uždarys ir privers dirbti tokiam pat sąlygom, kaip ir dirba vietiniai visi vežėjai Europoje. Tai kalbėti reikia ne apie tai, reikia apie tai kalbėti, kad mes turime begalę žmonių, kurie iš tikrųjų užsiima ne tom, ko reikėtų. Reikėtų trumpinti normalią darbo savaitę, galima po 2 valandas kas metus trumpinti ir tada mes turėtume tų žmonių. Kad ir kitas pavyzdys, sakysime, kai mes sakytum, kad tarybiniais metų biurokratija buvo suvešėjusi, tai šiandieną mūsų savivaldybėse dirbo žmonių kelis kartus, ar ne kartais gal mažiau, šiek tiek daugiau, kurie aptarnauja vieną gyventojų, negu buvo tais gudžiaisiais laikais, kai buvo biurokratizmo suvešėję. Kaip sakiau, biurokratai kūrė savo darbus tiek, kad nu, nebespėjo patys juos padaryti, bet jų vis daugėja ir daugėja, o rezultatas tai yra blogesnis ir blogesnis. Pilna Lietuvos žmonių laukiančių normalaus darbos. Pradėkit mokėti pinigus tam žmogui, kuris dirba prie staklių, ir nebus jums problemų, kur rasti darbininkų. Turbūt šitas klausimas taip lengvai neišsprendžiamas per 15 minučių ir aš įsivaizduoju, kad diskusija turi būti pakankamai ilga ir plati, kaip mokėti pinigus, juos irgi reikia iš kažkur paimti, ar ne, ir biurokratija turbūt irgi nesutiktų su jumis, kas vėlgi iškeltų begalę diskusijų ir kiekvienas randa savo darbo pateisinimą, bet taip, apie tą tiesioginį produktą, kai jūs kalbate, tie, kurie tiesiogiai pagamina kažką fizinio, ką po to parduodame, tai taip, čia be abejo tiesos tame yra. Šiandien noriu pašnekovams padėkoti, dialoge buvo Lietuvos maistininkų profesinės sąjungos pirmininkas Raimundas Tamašauskas ir Lietuvos pramonininkų konfederacijos ekonomistas analitikas Titas Budreika. Ačiū Jums ir ačiū. Diskusija turbūt bus pratesta tokia. Gerai, dėkui Jums, viso gero. Geriausia. Dėkui. Statymų leidėjas ir darbdavys. Kaip susitikti?